Gerbiamas ministrė, Seimo nariai, garbingi svečiai, dieges, jūsų ekscelencijos ambasadoriai, verslo asociacijų, įmonių vadovai, visuomeninių organizacijų, universitetų atstovai ir visi čia susirinkę. Man didelė garbė pasveikinti jūs, atvykusius į tarptautinę konferenciją, kodėl buvę kariai tampa lyderiais versle. Leiskite pakviesti į žanginį žodį tarti konferencijos iniciatorę, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininko pavaduotoją, NATO parlamentinės asamblėjos viceprezidentę Rasą Juknevičinę. Good morning, labas rytas visiems, gerbiamas ministrė, kolegos, visi susirinkusieji, mėly kariai, dear ambassador, general, colonels, defense attaché, diplomats. Gerbiami ambasadoriai, gynybos attaché, pulkininkai. Yra žinot apie ką? Jie yra apie investicijas. Tačiau kalbėsime ne apie pinigus, o apie kitokį investicijų matą, apie žmonės. Kalbėsime apie žmonės, kurie patys investavo į valstybę, pasirinkdami tarnybą kariuomenėje, ir į kuriuos valstybė daug investavo, suteikdama jiems svarbius įgūdžius bei patirtį. Ši konferencija bus apie investiciją į žmonių tarpusavio santykius. Aiškinsimės, ką daryti, kad žmonės ir institucijos valstybėje geriau susižinotų tarpusavyje ir atneštų daug didesnę pridedamąją vertę visiems. Gyvename vienoje valstybėje, bet kartais atrodo, lyg ir suktumėmės tokiose atskirose orbitose. Rengdamos šią konferenciją, mudvi su Indre patyrėme didelį džiaugsmą, retai tai būna, dirbant nelengvą darbą. Sakyčiau, kiek netikėta atradimų džiaugsmą. Radome labai daug geronoriškumo iš visų, kurie prisidėjo vos išgirdę temą. Atsiliepė ir universitetai, ir žiniasklaida, ir karių asociacijos. Ir už kariuomenės ištekėjusios moteris, aš jau nekalbu apie institucijas, krašto apsaugos ir kariuomenę, apie atsargą išeinančių karių situaciją, jų santykį su valstybe, kuriai atiduoti gražiausi metai, galvojom jau seniai. Dar dirbdama ministerijoje, iš labai arti susipažinau ne tik su geriau matoma tą paradinę karių gyvenimo pusę, bet ir su žmogiškąją. Pasirinkusieji kariuomenė pasirenka gyvenimo būdą. Jis nėra lengvas. Prie karių gyvenimo būdo turi prisitaikyti jų šeima, artimieji. Kadangi kariuomenė visada turi būti jauna, dauguma karių į atsargą išeina jauni. Mūsų visuomenėje, ypač toje jos dalyje, kuri nėra gyvai mačiusi karių darbo, susiklostė tokie pažiūrų stereotipai. Ir daug kas dėja tebe gyva iš sovietmečio. Atsirado tam tikra atskirtis ir ypač jį padidėjo, kai buvo sustabdyta karo prievolė, o mažutė krašto kariuomenė užsidarė savo profesionalumo rate. Todėl drąsiai galiu sakyti, kad šios konferencijos tema ir memorandumo pasirašymas tapo daugelio dėmesio centre ir todėl, kad buvo atstatytas šaukimas, kad vėl atsirado ryšys su visuomenė, su tarnyba atliekančiųjų šeimomis, su jų darbovietėmis, padidėjo ir žiniasklaidos, politikų dėmesys. Postumis įvyko pernai, kai pokalbį susitikome su buvusiu Lietuvos ambasadoriumi Izraelyje Dariumi Degučiu. Jis iš tos šalies parsivežė daug svarbios patirties. Siunčiame jam geriausius linkėjimus, dėja išvykęs negalėjo dalyvauti ir dėkojam. Susitikau su Izraelio ambasadoriumi, su jo pagalba šiandien turėsime puikų pranešėją. Be galo geranoriškai atsiliepė JAV, Didžiosios Britanijos ambasados, čia dirbančios šių šalių verslo kompanijos.
Kartu su mumis yra visos Lietuvos asocijuotos verslo struktūros, įmonių turinčių patirtį su pas juos dirbančiais kariais atstovai. Atsiliepė naujoji KAM vadovybė, krašto apsaugos ministerija. Šios ministerijos žmonių indėlis rengiančią konferenciją yra nepaprastai didelis. Ačiū. Entuziastingai prisijungė investuotojų formas. Jau pirmajame darbinėme pokalbėje su daugeliu žmonių iš įvairių institucijų tapo aišku, kad idėja apie jasargą išėjusių karių patirties geresnį panaudojimą valstybės gyvenime yra labai gyvybinga. Užsimesgė gražus entuziastų brandolys ir štai mes susirinkome čia. Kodėl parlamente? Todėl, kad pirmiausia reikia paleisti subrandintą idėją daug platesniam skrydžiui. Todėl, kad konferencijos tikslas duoti impulsą. Duoti žinę. Mums reikalinga patirtis, kurią mums atvežė ir netrukus išdėsti žmonės iš šalių, kur tarnybą baigė kariai, yra gerbiamiausia visuomenės dalis tiek versle, tiek valstybės tarnyboje. Nedidelės nuolatinių grėsmių apsuptyje gyvenančios Izraelio valstybės ilgametė patirtis sako, jog būtent visuotinė karo prievolė padėjo sukurti Izraelio ekonomikos stebuklą. Apie tai parašytos knygos. Ta unikali jauno žmogaus patirtis kariuomenėje suteikia tokių savybių ir įgūdžių, kokių negausi jokioje prestižinėje mokykloje. Pas mus dar toli gražu nėra tokio požiūrio ir supratimo, tačiau jis ateina. Noriu pabrėžti, kad konferencijos pagrindinis tikslas yra nesukurti kokį nors naują įdarbinimo darinį, bet padėti pagrindus svarbiam valstybiniam ir vertybiniam svarbiausia suvokimui, jog valstybei, jos ekonomikai, jos sėkmei yra reikalingi žmonės, kurių patikimumas ir gebėjimai jau yra patikrinti tarnaujant tėviniai. Geriausios sėkmės visiems ir nekantriai laukiu įdomių pranešimų bei diskusijų. Dėkoju visiems, kurių galbūt šioje įžanginėje kalboje ir nepaminėjau. Dėkui. Indre, tau ypač. Dėkojame Rasai Nevičianiai. Sveikinimo žodį kviečiame tarti krašto apsaugos ministrą Raimondą Karoblį. Labas rytas, gerbiami ponai ir ponios, visi susirinkusiai, nuoširdžiai džiaugiuosi galėdamas pasveikinti konferencijos dalyvius ir organizatorius. Tai tikrai svarbus renginys, iš tikrųjų ši tema ir pats renginys yra vienas iš paramos kariuomenė išraiška ir tai reikalinga ir tikrai tai džiugina. Stipri kariuomenė yra kiekvienos valstybės saugumo kertinės asmuo. Stiprią kariuomenę pirmiausia šiuo metu pirmiausia kūrė profesionalus kariai, išsilavinę, disciplinuoti, atsakingi, aukštos moralės ir vertybių turintis tikslus ir atsakingai siekiantis jiems iškeltų tikslų. Šiuo metu profesinėje karo tarnyboje tarnauja beveik 9000 karių, tačiau tikrai numatoma ir nemaža plėtra tiek šiais metais, tiek kitais metais, tiek dar sekančiais metais. Ir tikrai gerai parengtų, motivuotų ir aukštos kvalifikacijos karių skaičius Lietuvoje didės ir tai bus vienas iš kertinių elementų stiprinant krašto gynybą ir tą dalyką tęsime. Kartu vienas be šio, žinant, kad kiek žmonių tarnauja profesionalioje tarnyboje ir žinant augimą, žinome, kad daugės ir atsargai išleidžiamų karių. Ir valstybės institucijų ir verslo atstovų parama jiems tampa ypatingai svarbi, siekiant sėkmingai integruotis į darbo rinką. Ir štai kodėl šiandieninė konferencija ir planuojamas pasirašyti memorandumas yra labai sveikintina ir laiku rengiama iniciatyva. Atlikę pareigą tėviniai kasmet atsargai išleidžiami beveik 500 profesinės karo tarnybos karių. Aišku, kaip galvojame apie atsargos karį, bet pirmiausiai karininko, ko gero daugelis
įsivaizduoja jau vyresnio amžiaus žmogų, kurio tikslas yra vis dėlto prisiminimai ir dalinimasis apie, na, istorijomis iš kareiviško gyvenimo. Tačiau realybė yra tokia, kad į atsargą išeina tikrai nemažai darbingų žmonių, tai yra daugiausia virš 40, kartais ir jaunesnių, tai yra tikrai darbingo amžiaus žmonės, kurie nori keisti, nori save išreikšti naujoje moto, siekia tęsti darbinę veiklą, darbyti karjerą kitose veiklos rytise, tiek įsidarbinant samdomais darbuotojais, tiek kurti savo verslą ir naujas darbo vietas. Mano galva, išleisti atsargą, kariai yra vieni patraukliausių kandidatų darbo rinkoje. Ir tikiu, kad šiandienos konferencijos pranešėjai pateiks nemažą įkvepiančios sėkmės istorijų, kur galės būti irgi kaip pavyzdys kitiems. Visgi, į atsargą išleistiems kariams reikalinga valstybės ir verslo atstovo parama. Dėl ilgametės tarnybos vienoje ypatingoje srityje, tarkime, artileristų, išminuotojų, kitų profesijų, siauresnių atstovams išėjusią atsargą, įsidarbinti civilinėje srityje yra sudėtingiau negu kitiems rinkos dalyviams. Jie dažnai neturi kvalifikacijos reikalingos dirbti konkrečioje civilinėje srityje, o neformaliai įgytos kompetencijos tarnaujant kariuomenėje dažnai yra dėja nepripažįstamos ar nematomos potencialių darbdavių. Taigi, norint sėkmingai konkuruoti darbo rinkoje, į atsargą išleistiems kariams dažnai prireikia specialių mokymų, perkvalifikavimo programų, kariuomenėje įgytų kompetencijų pripažinimo, pagalbas ieškant užimtumo galimybių, laiko ir finansinių išteklių. Tad parama į atsargą išleidžiamiems kariams, tinkamų integracijos į darbo rinko priemonių kūrimas yra vienas iš mūsų prioritetų, kai kalbame apie greitesnį ir efektyviausią mūsų atsargos karių prisitaikymą darbo rinkoje. Ir ypač taipogi jų konkurencingumo ir užimtumo galimybių didinimo darbo rinkoje. Be jokios abejonės kariuomenėje, apskritai krašto apsaugos sistemoje yra šimtai karininkų, kurių patirtis ir karo tarnybos metu išugdytos asmeninės savybės bei kompetencijos motyvuoja ir įkvėpia. Todėl čia esantiems verslo atstovams labai užtikrintai galiu pasakyti, karių atsakomybė, disciplina, lyderystė, komandinio darbo įgūdžiai, lojalumas organizacijai yra kaip tik tos savybės, kurios šiandien labai reikalingos ir būtų naudingos verslui. Karo tarnybai, kuri turi užtikrinti kovinės pareigybės palaikymą, būdingi specifiniai ypatumai, tarkime, nepertraukiamas tarnybos laikas, nuolatinė parengtis, griežto hierarchinio pavaldumo, karių tarpusavio santykiai, drausminės atsakomybės specifika. Mūsų kariams keliami labai aukšti drausmės ir atsakomybės fizinio, psichologinio pasirengimo ir ištvermės, moralinių savybių, lojalumo ir kiti reikalavimai. Visa tai sudaro sąlygas karo tarnybą atliekantiems kariams išsiugdyti atitinkamus asmeninės savybės ir kompetencijos. Drąsa, ryštas, ištvermė, drausmė, atsakomybė, lojalumas, komandinis darbas, lyderystė yra tik keletas jų, kurios gali būti sėkmingai realizuojamos kitose veiklos rytise jiems išėjus į atsargą. Mes daug mokomės iš NATO partnerių. Jų patirtis rodo, jog aktyvus verslo bendradarbiavimas su kariuomenė, kuriant atsargos karių įdarbinimo programas, yra labai svarbus naujų darbo vietų kūrimo prasme. Tad aš nuoširdžiai tikiu, kad šios konferencijos dalyvių įsitraukimas į atsargos karių užimtumo didinimo iniciatyvas gali reikšmingai prisidėti prie Lietuvos gyventojų užimtumo didinimo, emigracijos mažinimo, karo tarnybos prestižo ir kario pripažinimo visuomenėje stiprinimo. Na ir taigi pabaigoje dar kartą sveikinu konferencijos dalyvus, dėkoju už organizaciją ir tikiuosi, kad memorandumo pasirašymo, bet prieš tai
diskusijos, kurios bus, kiek gerieji pavyzdžiai ir galbūt idėjos, kaip turėtumėm šioje srityje judėti pirmin, tikrai bus nemažas veiksnys šioje srityje ir mes tikrai pasieksime didelių rezultatų ir tai suteiks naudos, tas bendradarbiavimas suteiks naudos tiek kariams, tiek verslui, tiek visai visuomeniai. Sėkmės. Dėkojame ministrui. Darbdavių vardu kviečiu pasisakyti asociacijos Investos Forum vykdomąją direktorę Rūtą Skrienę. Gerbiami svečiai, jūsų ekscelencijos ambasadoriai, ministrai, Seimo nariai, kariūnai. Man garbė kalbėti darbdavių vardu tikrai ir taip jau atsitiko, kad investuotojų forumas buvo pirmoji turbūt asociacija, kuri pradėjo diskusijas dėl šio projekto ir tai aišku įtakota buvo mūsų narių, kurie jau savo motininėse kompanijose, kitose užsienio šalyse seniai taiko tokias praktikas. Na, pirmiausia, reikėtų padėkoti dviems ponioms. Tai poniai Rasai Juknevičianiai ir Indrei Pociutei Levickieniai, kurios inicijavo šią iniciatyvą. Aišku, jos purtysis ir sakys, ne, čia ne mes, čia Degutis, bet iš tikrųjų be jų iniciatyvos manau, kad nebūtų įvykę šio renginio. Turiu pastebėti, kad iš tikrųjų vykdydami kasdieninės veiklas Lietuvoje įmonės ir toliau susiduria su dideliais iššūkiais, ypač ieškodami kvalifikuotų darbuotojų. Ir investuotojų apklausa rodo, kad sunku rasti darbuotojų ir su tokiom problemom net 64% investuotojų susiduria dažnai. Tai rodo, kad problema yra ir šios iniciatyvos įtaka būtų didžiulė sprendžiant šitas problemas. Manau, kad šios dienos tema puikiai atliepia tas problemas ir su kuriomis verslas susiduria ir galiu tvirtai pasakyti, kad tos savybės, netgi ne tik profesionalios savybės karių, bet ir tokios savybės kaip drąsa, disciplina, patikimumas, nuovokumas, gebėjimas veikti komandoje ir kitos kariuomenėje ugdomos savybės. Kaip vakar pažymėjo Izraelio ambasadorius, kad netgi tai, kaip žmogus, kuris eina už tavęs ir tave saugo, netgi ta savybė darbo vietoje versle taip pat yra labai puikiai vertinama ir darbdavių vertinama. Vis daugiau verslo atstovų į tarnybą baigusius karius žvelgia kaip į potencialius darbuotojus, kurie gali suteikti didelės pridėtinės vertės bet kuriame versle. Ir manau, kad ponios Rasos minėtas ir ministro minėtas bendradarbiavimas verslo ir valstybės institucijų turi padėti kariams atskleisti save ir ne tik būti apsauginiais, bet turėti ir kitas profesijas versle po to, kai baigia savo misiją gydant tėvynę. Todėl mes tikrai džiaugiamės galėdami prisidėti prie iniciatyvos ir padėti kariams bei verslui rasti vieniems kitus. Su malonumu ir didžiulė garbe pasirašysime memorandumą šiandien pabaigoje konferencijos. Sėkmės darbo gero konferencijoje. Ačiū. Ačiū, Rūta. Nuoširdžiai dėkoju visiems mums pasveikinusiems. Na, o dabar trumpai norėčiau apžvelgti konferencijos programą. Ja sudaro dvi dalis. Pirmoji bus skirta tarptautiniai patirčiai pristatyti. Pranešimus skaitys svečiai iš Jungtinių Amerikos valstijų, Didžiosios Britanijos, Izraelio. Pranešimui skiriama 10 minučių. Po visų pirmos dalies pasisakymų vyks pusvalandžio trukmės debatai. Po klausimų diskusijų dalies jūs maloniai kviesime atsigaivinti kavą arbatą. Antrojo konferencijos dalį moderuos Dainius Kreivys, Seimo ekonomikos komiteto pirmininko pavaduotojas.
Šioje dalyje išgirsime Lietuvos karių sėkmingas istorijas, darbdavių atsiliepimus apie juos, daugiau sužinosime apie Lietuvos karių įgyjamas profesinės kompetencijas, jų gebėjimus. Po antros dalies pranešimų taip pat numatyta diskusija. Na ir konferenciją uždarysime iškilmingą memorandumo pasirašymo ceremoniją. Taip pat noriu Jūs informuoti, kad renginys yra transliuojamas interneto svetainėse lrs.lt, delfi.lt ir Lietuvos Respublikos Seimo kanceliarijos paskyroje YouTube kanale. Pradedame pirmąją konferencijos dalį, kurios pavadinimas – didžiausių pasaulio bendrovių patirtis, didelis karių indėlis į sėkmingą verslą. Ant scenos maloniai kviečiu pirmos dalies pranešėjus. Prašau. Ms. Carey, Ms. Ken, please come. Malonu Jūs visus čia matyti. Jis ponė Carey Roukol, Jungtinių Amerikos valstijų korporacijos Oshkosh Defense viceprezidentė žmogiškiesiems ištekliams. Jos pranešimas mums garbė įdarbinti tarnybą baigusius karius. The stage is yours. Good morning. Labas rytas. Ačiū, kad atvykote šį rytą. Džiaugiuosi galėdama būti čia ir kalbėti apie tai, kaip įdarbinti veteranus. Oshkosh korporacijoje mūsų požiūris yra toks. Mums didelė garbė įdarbinti veteranus. Ir šiandien žodį garbė girdėjau ne vieną kartą. Mums garbė reiškia pagarbą ir pasididžiavimą. Man didžiulė garbė šį rytą atstovauti Oshkosh korporacijai. Mūsų komandai garbė ne tik tai teikti pačius geriausius automobilius savo kariams, tačiau mums taip pat garbė įdarbinti ir daug talentingų karo veteranų. Norėčiau parodyti, kokie yra mūsų jausmai, kalbant apie veteranus, tai yra trumpas filmukas, pažiūrėkite, prašau. Oshkosh korporacijoje mes remiame tuos, kurie paskyrė savo gyvenimą tam, kad apgintų kitus. Mes kūrėme, statome ir teikiame priežiūrą automobiliams, kad jie galėtų atlaikyti pačias atšiauriausias sąlygas ir vietovės pasaulyje. Oshkosh organizacijoje mums garbė ginti tuos, kurie rizikuoja savo gyvybę, kad apgintų mus, kadangi jie įgyvendina savo misiją, kad kiti grįžtų sveiki namo. Visa tai yra asmeniška. Asmeniška, nes aš buvau jį apkabinusi. Asmeniška, kadangi man yra garbė dirbti tiems, kurie dirba dėl manęs. Kažkada jis padėjo man, dabar aš padedu jam, kadangi uniformos padarė mus seserimis. Kadangi kovos draugas tampa draugu visam laikui, kadangi namuose visi jį vadina tėčiu, kadangi ji mane apgimė
tuomet ir vis dar gina, kadangi visa tai yra mūsų kraujyje. OŠKOŠ korporacijoje mes remiame tuos, kurie paskyrė savo gyvenimus, kad apsaugotų ir gintų kitus. Nes mes esame šeima. Nes mums garbė. I hope you enjoyed the video. Tikiuosi, jums patiko filmukas. Tikiuosi, kad jis jums padėjo suprasti, kaip mes jaučiamės apie savo ir ką mes galvojame apie savo karius. Aš turiu sūnų, kuris atlieka tarnybą kariuomenėje, todėl kiekvieną kartą man šie klausimai yra labai jautrūs. Misija OŠKOŠ korporacijoje mums yra asmeninis reikalas, nes mes turime pareigą apginti savo karius, kurie yra aktyvūs, ir apsaugoti ir padėti gyventi tiems, kurie jau pabaigė aktyvę karo tarnybą. Prieš pradėdama kalbėti apie mūsų patirtį įdarbinant veteranus, norėčiau trumpai papasakoti apie OŠKOŠ korporaciją. OŠKOŠ korporacijos būstinė yra Viskonsine, JAV. Mūsų kompanija ir miestas turi tokį patį vardą. Kompanija buvo įsteigta 1917 metais, tad šiais metais švęsime savo kompanijos šimtmetį. Metiniai pardavimai siekia 6,2 milijardus JAV dolerių. Įmonių 500-uke mes esame 424. Be gynybos, be to, ką mes gaminame gynybai, mes taip pat gaminame įrangą, užtikrinant prieigą, priešgaisrinę ir avarinę įrangą. Esame įdarbinę daugiau nei 13 tūkstančių darbuotojų, turime daugiau nei 23 šalyse centrus. Tad tiek būtų trumpai apie pačią OŠKOŠ korporaciją. Dabar pakalbėsime apie veteranų vertę. Šį rytą jau daug įžanginėse kalbose apie tai esu girdėjusi. Mūsų korporacijoje mes manome, kad talentas yra skiriamasis bruožas. Tai būtent tai, kas daro mus kitokiais ir unikaliais. Veteranai iš tiesų gali pateikti, suteikti tokių savybių, kurių mes labai dažnai ieškome darbe. Įdarbinti veteranus nėra asmeninis, tai yra verslo sprendimas. O taip yra todėl, kad karinės pagrindinės vertybės puikiai dera su OŠKOŠ pagrindinėmis vertybėmis. Tai yra dorumas, sąžiningumas, atskaitomybė, pagarba ir pilietiškumas. Tos savybės jau buvo paminėtos. Mums nereikia tų vertybių jiems įdiegti. Veteranai jau ateina su tokiomis vertybėmis. Veteranai turi patirties dirbdami komandose, o komandinis darbas itin svarbus įmonėms. Jie atneša puikios lyderystės patirties į mūsų organizacijas. Jie supranta mūsų atsidavimą misijai, pasižymi stiprią darbo etiką. Jie nebijo ilgai dirbti, nebijo dirbti daug. Jie atneša daug įvairių požiūrių savo darbdaviams. Jie leidžia suvokti dalykus kitaip. Jie leidžia mums tobulėti. Labai dažnai jie yra pasirengę ir nori persikelti, gyventi ir dirbti ten, kur yra darbo galimybių. Kai tuo tarpu darbuotojai, kurie neturi karinės patirties, nėra linkę keisti darbo vietovės. Todėl jie, galima sakyti, geografiškai yra atviri, kuomet mes norime juos perkelti. Be to, buvę veteranai yra pasirengę dirbti itin sunkiomis sąlygomis, jie yra pasirengę mokytis ir mokytis naujų dalykų. Dėl to jie tikrai puikūs darbuotojai. Tam tikri dalykai, įdarbinant veteranus, yra unikalūs ir jie yra tik tai OŠKOŠ
organizacijoje mūsų veteranai, na, jaučia trauką mūsų organizacijai, jie puikiai supranta mūsų misiją ir jie tikrai puikūs darbuotojai mums. Dauguma mūsų veteranų jau anksčiau buvo naudojasi mūsų produktais ir mūsų paslaugomis ir pradėję dirbti, jie patys prisideda prie tų produktų ir įrangos ir paslaugų kūrimo. Tai yra unikalu. Kaip jau sakiau, OŠKOŠ korporacija veikia jau 100 metų ir per visus tuos metus mūsų partnerėmis buvo vyriausybinės agentūros dirbančios su kariškių įdarbinimu. Esame teigiamos patirties ir norėtume pasidalinti kai kuriomis įžvalgomis su jumis. Mums pasisekė, kad dirbome su daugeliu vyriausybinių organizacijų, kurios padėjo per pereinamąjį laikotarpį buvusiems kariškiams ir rasti darbo. Darbdaviai ir veteranai gauna patarimų, gauna finansinę paramą, yra perkvalifikuojami, gauna švietimą, gali būti perkeliami į kitus darbus, jiems yra padedama ieškoti darbo, pavyzdžiui, padedama parašyti gyvenimo aprašymą, rašyti motyvacinius laiškus, dalyvauti pokalbiuose dėl darbo. Tai, kas mums dar padėjo pasiekti pažangos, tai todėl, kad mes iš anksto pradedame dirbti su savo partneriais. Kitaip sakant, mes susisiekėme su kariais, likus daug laiko, kokią pusę metų, iki jiems baigiant karinę tarnybą. Tai reiškia, kad mes jau iš anksto žinome, koks darbuotojas ateina, turime laiko jį perkvalifikuoti. Mes taip pat žinome, kad tas žmogus turi įvairiausių būtinų darbdavių savybių. Mes taip pat išlaikome puikius santykius su vietos rezervo kariniais padaliniais, nes išėjusieji į atsargą dirba OŠKOŠ korporacijoje, jie gali, sakykime, kaip darbdaviai mes pateisiname jų neatvykimą į darbą, kai jie turi atlikti karinę tarnybą, jeigu jie turi išvykti į karinės pratybas, mes išlaikome tą darbą, tai reiškia, kad po mokymų jie žino, kad jie galės sugrįžti į tą savo darbo vietą ir jie tai labai vertina. Be viso to mes OŠKOŠ korporacijoje supratome, kad reikia geriau išnaudoti mūsų veteranų lyderystė. Mūsų veteranai išmintingi, stiprūs, pasiaukojantys lyderiai, turintys puikių vertybių. Tai yra tos pačios savybės, dėl kurių jie tampa puikiais kariškiais, tos pačios savybės padeda jiems tapti gerais darbuotojais. Pavyzdžiui, jeigu pažvelgtumėte į mūsų OŠKOŠ verslo segmentą, jūs pamatysite, kad beveik visi 35 viceprezidentai yra anksčiau buvę kariškiai. Kitaip sakant, tai yra tikrai labai didelė dalis mūsų vadovų turi karinės patirties. Įskaitant ir mano kolegas, kurie čia yra. Pavyzdžiui, mano kolega Jonas Lazaras yra buvęs JAF armijos veteranas ir yra OŠKOŠ korporacijos regiono viceprezidentas. Mes taip pat perkvalifikuojame savo buvusius kariškius, kad jie užpildytų tuos kvalifikacinius trūkumus. Pavyzdžiui, labai dažnai yra didžiulis poreikis įdarbinti patyrusius suvirintojus, todėl OŠKOŠ pradėjo vidinę suvirintojų mokymų programą.
būtent suvirintojų trūksta labiausia, bet galima būtų kalbėti ne vien tik tai apie suvirintojų trūkumą, lygiai taip pat trūksta medicinos darbuotojų ar kitų darbuotojų ir būtent tai žinodami, ko trūksta, kokių darbuotojų trūksta, mes atitinkamai perkvalifikuojame savo buvusius kariškius. Labai svarbu, kad jeigu mes investavome į jų tų buvusių kariškių mokymą, labai svarbu juos išlaikyti kompanijoje. Mes manome, kad labai svarbu, kad buvusiems kariškiams būtų galima siekti karjeros. Ir manome, kad labai svarbu, kad ta tokia karinė karjera būtų galima atkartoti ir civilinėme gyvenime. Mes taip pat teikiame paramą šeimoms, mes padedame sutuoktiniui gauti darbą, mes padedame surasti būstą, padedame rasti mokyklas vaikams, tam, kad jų tas pereinamasis laikotarpis būtų lengvesnis. Mes norime, kad jie dirbtų kuo efektyviau, o būtent, kad jų efektyvesniam darbui būtina užtikrinti geras socialinės sąlygas. Mes taip pat įmonėje įsteigėme darbuotojų grupę, tai yra veteranų darbuotojų tinklas. Iš esmės, tai žmonės, kurie dalinasi savo patirtimi, tai žmonės, turintys tokį patį mąstymą, buvę kariškiai, susitinka kartu, kalba apie savo patirtį, kalba apie tai, kaip jiems pasisekė pradėti civilinį darbą, kiti pasakoja apie tai, su kokiais sunkumai susidūrė. Mes tą darome ir tam, kad jie galėtų vieni su kitais bendrauti ir susidraugauti. Mums svarbu išlaikyti savo darbuotojus, tuos, kuriuos parengėme, kuriuos išmokėme. O baigdama, norėčiau pasakyti keletą minčių. Norėčiau parodyti mūsų pagrindinį moto ir būtent pasakyti, ką yra pasakęs mūsų vienas jūrų pėstininkų būrio vadas, kad jūs suprastumėte, ką mes manome apie buvusių kariškių darbinimą. Mes norime, kad padėti tiems, kurie gina mus ir kurie turi saugiai grįžti namo. Ir galiausiai paskutinė mano citata yra iš jūrų pėstininko būrio vado. Aš džiaugiuosi, kad mes galime. Aš džiaugiuosi, kad man pavyko parvesti namo visus 45 jūrų pėstininkus. Aš manau, kad tai yra pats didžiausias mano pasiekimas ir aš dėkoju visiems vyrams ir moteriams, dirbantiems Oškos korporacijoje, kurie padėjo mums visą tai įgyvendinti. Mes didžiuojame savo kompaniją, didžiuojame savo produktais ir mes didžiuojamės, kad galime įdarbinti veteranus. Ačiū. Kviečiu atsargos pulkininką Keną Huxley, Jungtinių Amerikos valstijų informacinio technologijų sprendimo konsultavimo ir personalo valdymo bendrovės Strategic Staffing Solution talentų paieškos departamento viceprezidentą. Jo pranešimo tema – tarnyba baigusio kario vertė. Good morning. And... Labas rytas. Ir visų pirmiausia, norėčiau padėkoti jums už pakvietimą, už galimybę kalbėti šią svarbią temą. Kaip žinote, esu atsargos pulkininkas, tačiau savo uniformą dėviu dėl kelių priežasčių. Visų pirma, ji vis dar tinka man, o tai visada yra gerai. O kita priežastis yra ta, kad tai yra taip pat būdas išreikšti padėką tiek Lietuvos, tiek viso pasaulio veteranams, kurie imasi atsakomybės kovoti už savo šalį, už jos paveldą. Taigi šį rytą man yra didelė garbė dalintis
šią sceną kartu su kolegomis iš JAV, iš Jungtinės karalystės, iš Izraelio. Ši tema be abejo yra man tikrai labai artima, tad norėčiau pasidalinti savo asmeniniu pasakojimu. Iš kariuomenės pasitraukiau 2005 metais, buvau grupės vadas. Tarnybos pabaigoje man buvo surengta graži atsisveikinimo šventė, o kitą rytą atsikėliau iš lovos, atsisėdęs ant lovos, sėdėjau ir žmona manęs paklausė, kas gi yra. Na, aš jai sakau, neturiu ką veikti, neturiu kur eiti, o jinai sako, na, nemanyk, kad čia taip ir sėdėsi visą dieną. Turi išeiti ir susirasti darbą. Ir man tai pavyko dėl verslo bendruomenės Jungtinėse Amerikos valstijose. Todėl šiandien džiaugiuosi galėdamas atstovauti bendrovę Strategic Staffing Solutions. Beje, Lietuvoje mes taip pat užsiimame mūsų veiklą jau 25 metus ir džiaugiamės galėdami bendradarbiauti su Lietuva. Na, aš jums neskaitysiu visų mūsų įmonės misijos tikslų, tačiau mes vadovaujamės keliais operatyviniais veiklos ramščiais. Visų pirma, siekiame sukurti darbo vietas, sudaryti galimybę žmonėms pagerinti savo gyvenimo kokybę ir prisidėti prie savo bendruomenės, vykdant labdaros savanorišką veiklą. Ir tai taip pat demonstruoja ir tą kultūrą, kurioje mes jau 25 metus su viršum dirbame. Kaip ir mano kolegė iš Oshkosh korporacijos pasakė, kad mes kaip įmonė vertiname pagrindinės tas vertybės, kurios ateina su kariuomenę palikusiais kariškiais. Tos vertybės puikiai įsilieja ir mūsų kultūrą. Taigi mes esame įsipareigoję mūsų šalies veteranams, taip pat ir Lietuvai. Visai neseniai pasamdėme vieną Lietuvos veteranę, ji dirba mūsų biure Vilniuje, taigi mes labai džiaugiamės jos tarnybą šiai šaliai bei jos indėlių mūsų bendrovę. Vykdami kasdienę veiklą, mes labai didžiuojamės galėdami siūsti savo žinią veteranų bendruomeniai mūsų šalyje bei tose šalyse, kuriuose vykdome veiklą. Taigi, kaip matote iš skaidrės, mūsų įmonėje yra įvairių kariškių. Turime ir veteranų, tiek ir puskarininkų. Buvusių puskarininkų. Iš esmės, mūsų įmonėje atstovaujami kariškiai iš visų kariuomenės ryčių. Vienas iš mūsų pasiekimų, kurio labiausiai didžiuojamės, yra tai, jog beveik 44% mūsų įmonės yra arba veteranas, arba kariškio sutuoktinis, arba tiesiog asmuo turintis artimą ryšį su kariuomenė, tai yra jų brolis, sesuo ar mama, galbūt tarnauja ar tarnavo kariuomenėje. Taigi mes džiaugiamės tuo, jog net 44% mūsų darbuotojų turi tikrai tiesioginį ryšį su kariuomenė. Na ir be abejo, suprantame, jeigu turima programa, reikia turėti jos tikslus ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl galiu dalyvauti šioje programoje, nes tai man suteikia galimybę pasidalinti mūsų sukauptą patirtimi ir sukurti galimybę 500 ir daugiau Lietuvos kariuomenę paliekantiems kariškiams. Taigi, kaip matote iš skaidrės, mums sėkmingai pavyksta įgyvendinti savo veiklą, lyginant su kai kuriomis kitomis įmonėmis. Mes esame ganėtinai nedidelė įmonė. Mes turime apie 3000 su viršum darbuotojų. Dirbame keletoje valstybių visame pasaulyje. O tai, kas mus jungia, tai yra mūsų
pasišventimas kariškių bendruomenėms ne tik Jungtinės Amerikos valstijose, bet ir tose šalyse, su kuriomis mes bendradarbiaujame. Taigi mes kalbame apie veteranų įgūdžius ir jų suteikiamą vertę, jų gebėjimą į darbo rinką atnešti išskirtinės vertybės, tokias kaip sąžiningumą, pareigingumą, mandagumą, principingumą, pasiaukojimą. Jie tiki, jog jie tarnauja tikslui, kuris yra aukštesnis negu jie patys. Mums tai yra be galo didelė vertybė. Taigi vienas iš pagrindinių dalykų, kuriuos įgyvendiname mūsų bendrovėje, tai yra mes sudarome galimybę veteranams vadovauti tiems procesams, kurie yra atsakingi už kitų veteranų įdarbinimą. Mes suprantame, kad pasibaigus tarnybai jie tiesiog pakabinam pakabos savo uniformą ir jie turi tiesiog pereiti į kitą gyvenimo etapą ir mes suprantame, kad tas laikotarpis yra labai svarbus. Taigi mes stengiamės parodyti, jog pripažįstame tas vertybės, kurias tie žmonės gali atnešti į darbo rinką. Tai yra be galo svarbu, nes tai taip pat ir kuria tam tikrą kultūrą veteranams, kuri leidžia jiems pasijusti patogiai, ateinant į darbo rinką, bendraujant su darbdaviais. Galima taikyti vieną ar kitą programą, tačiau jeigu neturėsite sukūrė tokios kultūros, kuri taip pat gerbtų jų indėlį, gerbtų jų pastangas, kurias jie įdėjo tarnaudami kariuomenėje, tai tikrai vers juos nerimauti. Taigi, mes veteranus vertiname kaip visa verčius įmonės darbuotojus, pripažįstame jų atnešamą vertę. Na, galbūt jie vairavo tanką savo laikų tarnaudami kariuomenėje. Galbūt darė kažką visiškai kitko, negu jie galėtų atlikti jūsų įmonėje, tačiau ateidami dirbti jūsų įmonėje, jie kartu su savimi atsineša tokias vertybės kaip pasiaukojimą, susitelkimą, griežtumą. Tai yra ta kultūra, kurios ir norėtumėte sukurti savo įmonėje. Tad reikia juos tik paskatinti ir kartu jie padės ir jūsų įmonę klestėti. Taigi norėčiau padėkoti jums už galimybę pasisakyti šiame renginyje. Tikrai džiaugiuosi galėdamas prisidėti prie memorandumo, kurį pasirašysite renginio pabaigoje. Ir tikrai buvo be galo malonu dalyvauti kartu su atstovais iš Oškoš Kaune karo muziejuje. Tai būtent ta patirtis, kuri man dar kartą įrodo, kokia yra svarbi tokia iniciatyva. Muziejus labai puikiai demonstruoja tas aukas, kurias sudėjo jūsų šalies veteranai, kad jūsų šalis Lietuva būtų puiki, nuostabi, laisva šalis. Ir šiandien tai, kad mes susirinkome visi šį renginį, tik tais dar kartą paliudyjo, jog mes vertiname jų pastangas. Taigi dėkoju dar kartą už jūsų dėmesį ir tikrai buvo be galo malonu dalyvauti šios dienos renginyje. Ačiū. Kevinas Gartsaits, bendrovės Barclays Group Operation Limited, karių užimtumo persikvalifikamo ir įsidarbinimo programos vadovas. Jo tema – bendrovės Barclays programa, kodėl verta įdarbinti atsargos karius. Madam Chair, Minister. Pirmininkė, ministrė, ponios ir ponai, dėkoju už šią galimybę kalbėti jums šį rytą. Aš iš tiesų pakartosiu labai jau daug dalykų, kuriuos buvo paminėjęs ir Kerry Rockall.
Tačiau norėčiau pabrėžti dvi perspektyvas, iš dviejų perspektyvų, būtent veteranų perspektyvos ir verslo perspektyvos. Todėl labai svarbu yra pažvelgti abies. Pirmiausia, kodėl veteranams reikia paramos pereinamojo laikotarpiu ir kodėl verslams būtų protingai darbinti juos. Ir aš kalbėsiu, kadangi esu ir buvęs veteranas ir dabar juos įdarbinu, galėsiu kalbėti iš abiejų perspektyvų. Norėčiau paminėti pirmiausia AFTE programą, tai yra karių užimtumo perkvalifikavimo ir įdarbinimo programa. Kariškiams, kurie iš kariškio gyvenimo turi pradėti gyventi civilį gyvenimą. Iš savo asmeninės patirties, o aš armijoje buvau 10 metų, mačiau daug karių, kurie dirbo Irake, tarnavo armijoje, tačiau iš tiesų nieko baisiau jiems nėra tuo buvę, kaip žinoti, kad pabaigę tarnybą, jie išeis į niekur ir neturės darbo. Aš buvęs kariškis, puskarininkis, žemesnio rango kariškiai susidurdavo su dar didesnėmis problemomis. Mes visi supratome, kad reikia kažkokios tai paramos pereinamuoju laikotarpiu. Svarbu, pavyzdžiui, padėti kažkam tai parašyti prašymą dėl darbo, įgauti tam tikrų žinių ir kompetencijų, įrodyti, kad tu turi tas kompetencijas darbdaviui. Kai išėjau iš armijos, aš žinau, kad aš nenoriu dirbti Londone, nenoriu dirbti banke, tačiau visų dalykų, kurių aš nenorėjau, dabar aš darau. Tačiau taip nutiko todėl, kad aš visko nežinojau ir nesupratau. Būtent todėl mes sukūrėme AFTE programą. Kasgi yra ta AFTE programa? AFTE programa tai yra būdai, kaip mes padedame veteranams. Jau daug metų vykdome šią programą, mums pavyko paremti daugiau negu 4500 veteranų. Mes padedame jiems parašyti CV, rengiame į pokalbius, seminarus, kaip kalbėti susitikimuose dėl darbo. Tad iš tiesų, labai dažnai žmonės pabaigia karinę tarnybą, pirmą kartą tokiuose seminaruose išbando savo jėgas pokalbiuose dėl darbo. Mes teikiame paramą, mes duodame jiems praktikos, kadangi jie turi gausybę reikalingų įgūdžių, tačiau nežino, kur tuos įgūdžius panaudoti konkrečiai darbe. Barklėje dirba daugiau nei 4500 buvusių kariškių. Jie turėjo gausybę įgūdžių, jie turėjo gerų vertybių, kurių labai reikėjo. Pirmiausia, tai tos vertybės, kurios jau buvo paminėtos, tai dorumas, sąžiningumas, disciplina, visos tos savybės itin reikalingos. Britų armijai daug metų ir visos šios vertybės yra įsišaknyjusios tuose žmonėse. Tai žmonės turi tas vertybės, jie ateina iš karinės tarnybos ir jų nebereikia mokyti, kad jie įgytų tas asmeninės savybės, kurios taip reikalingos. Tačiau jiems reikia suteikti naujų darbo įgūdžių. Ir visų gavę visą tai jie gali būti, jie gali puikiai pasitarnauti organizacijoms. Iš esmės, mūsų organizacijoje buvę kariškiai imasi įvairiausių pareigų, ne vien tik tai nuo pačių žemiausių pareigų, bet ir iki aukščiausio lygio direktorių. Ne kiekvienas iš tiesų remia kariškius. Ne visada matome, sakykime, na, ką gero jie padaro šaliai. O ypač JAF ar Jungtinėje karalystėje, pirmiausia, žmonės ne visada pirmiausia galvo apie kariškius. Apie kariškius jie pradeda galvoti, kaip pradedama kalbėti apie Iraką ar kitus karštuosius taškus.
kuomet, kai yra pasakoma, kad reikėtų įdarbinti daugiau veteranų, kiti sako, kodėl tą reikėtų daryti, nes nesame mes jau didžiuliai tų karo veteranų fanai. Tačiau, kuomet mes įdarbinome buvusius kariškius, mums nereikėjo mokėti jokių įdarbinimo mokesčių, o įprastinėje Jungtinės karalystės įdarbinimo agentūroje tai kainuotų 10-20 tūkstančių svarų tam, kad būtų galima įdarbinti žmogų. Tad iš tiesų mūsų įmoniai toks įdarbinimas nekainavo. Kariškiai geba greitai prisitaikyti prie naujų sąlygų, naujos darbo patirties ir būtent tai yra labai naudinga kompanijoms. Buvę kariškiai tampa puikiais darbuotojais. Jie kyla karjeros laiptais. Norėčiau pateikti pavyzdį. Mano komandos narys buvo Afganistane, būdamas 19 metų. Deja, jis neteko dviejų kojų ir rankos. Tai reiškia, kad jis dabar yra neįgaliojo vežimėlyje. Tačiau jis yra protingas, jaunas žmogus. Tad, reiškia, 19 metų jis tampa neįgaliuoju ir jis nebežino, ką jis gali daryti. Tačiau mes įtraukėme jį į Barklio organizaciją, išmokėme jį įgūdžių ir kompetencijų, kurių reikia mūsų darbe. Ir šiuo metu jis iš tiesų yra viceprezidentas ir puikus ambasadorius, ką gali nuveikti buvę kariškiai. Mes pripažįstame, kad veteranų ir kariškių bendruomenė turi unikalių poreikių. Jeigu veteranai keliauja, mes padedame jiems, sakykime, įgauti paskolas būstui. Mes taip pat teikiame daug paramos telefonų. Kitaip sakant, jeigu buvęs veteranas paskambina į Barkliai, mes su juo elgiamės kaip su pačiu svarbiausiu klientu. Tad, kaip jau ir sakiau, mes padėjome daugiau negu 4000 buvusių kariškių. Ne visi jie liko bankų sektoriuje. Mes kūrėme programą ir būtent ta programa yra skirta dalintis gerąją praktiką su kitomis įmonėmis, kad jos galėtų įdarbinti kuo daugiau veteranų remdamiesi mūsų geruoju pavyzdžiu. Mes turime, tai būtent ta programa yra vadinama VETS, tai programa veteranams pereinamojo laikotarpio metu. Tai yra platforma, kur darbuotojai norintys įdarbinti kažkokį tai veteraną, gali pasinaudoti mūsų sukurtais patarimais. Tas modelis sudarytas iš 5 etapų, norėčiau trumpai jį nupasakoti. Tad mes sukūrėme platformą ir būtent visa ta platforma, visa šis modelis remiasi mentoriais, nes kiekvienam veteranui reikia vienokios ar kitokios paramos įvairiais etapais. Tad pirmiausia, mes sukūrėme veteranų profilį internetu, mes teikiame paramą jam internetu, mes randame jam tinkamą mentorių, mes padedame jam surasti darbą, padedame parašyti gyvenimo aprašymą ir
tuomet, kai žmogus randa darbą, pats svarbiausias ir pats sunkiausias dalykas prasideda, nes žmogus susiduria su tais dalykais, su kuriais nebuvo susidūręs. Mes ir toliau tęsėme paramą ir toliau mentorius dirba su tuo veteranu. Ministras minėjo, kad yra atsargos kariškių. Mes taip pat dirbame su atsargos kariškiais, kurie gali grįžti, pradėti darbą, vėliau vėl tarnauti. Tad iš tiesų organizacija įdarbindama veteranus gauna naudos. Mes manome, kad šis modelis yra labai stiprus, nes tūkstančiai veteranų palieka tarnybą ir jiems reikia pagalbos tuo pereinamuoju laikotarpiu. Kuomet yra toks modelis, jų pereinamasis laikotarpis tampa daug paprastesnis. Ačiū už galimybę pristatyti šias programas. Man labai malonu šiandien pristatyti ne tik privačių kompanijų atstovus, bet taip pat ir valstybės politikos formuotojus, karių išėjusių į atsargą įsidarbinimo srityje, pulkininkas Peteris Germans, Jungtinės karalystės gynybos ministerijos departamento atsakingo už bendradarbiavimą su darbdaviais vadovas. Good morning, ladies and gentlemen. Labas rytas, ponios ir ponai. Dėkuoju už pakvietimą dalyvauti jūsų konferencijoje šiandieną. Ir matydami, iš kur yra susirinkę šios dienos kalbėtojai, suprantame, jog ši tema yra svarbi ne tik Lietuvai, bet daugeliu valstybių. Pagal programos darbotvarkę supratau, kad ne vienas kalbėtojas kalbės apie karinio personalo vertybės verslo sektoriui. Ir vietoj to, kad kartočiau tas pačias mintis, aš nusprendžiu papasakoti jums apie tai, ką mes Jungtinės karalystės krašto apsaugos ministerijoje padarėme, kad pagerintume mūsų organizacijos bendradarbiavimą su verslo sektoriumi. Taigi, esu pulkininkas Peteris Germeinas, esu ganėtinai naujo departamento krašto apsaugos ministerijoje vadovas. 35 metus tarnavau kariuomenėje ir pats taip pat dalyvausiu tame minėtame Kevino pereinamojo laikotarpio etape ir dalyvausiu minėtoje programoje. Dėkoju Kevinai iš karto už tai. Taigi, aš perskaičiau jūsų parengtą memorandumą, taigi, iš esmės, tai, ką jūs minite memorandume, mes taip pat ėmėmės įgyvendinti ir savo šalyje, todėl tikiuosi, kad tai, ką šiandien papasakosiu, tik sustiprins jūsų pasiryžimą padėti jūsų kariškiams. Prieš 5 metus Jungtinė karalystė turėjo padidinti savo rezervistų skaičių, todėl žinojame, kad mums reikės paskatinti verslą remti rezervistų įdarbinimą. Pasikonsultavome su verslininkais ir iš jūsų žinojame, kad jie laiko krašto apsaugos ministeriją nekoordinuotą. Ta pati jie galėjo pasakyti ir apie mūsų veiksmų koordinavimą su sausumos, laivyno ar oro pajėgomis. Ir kad buvo sunku suprasti, ką krašto apsaugos ministerija nori pasakyti, tačiau taip pat verslas pripažino, kad jie norėtų daugiau padėti kariuomeniai ir taip pat tarnybą baigiantiems ar baigusiems kariškiams. Taigi po tokių konsultacijų su verslu mes pagalvojome apie pokyčius, kurių galėtume imtis. Taigi štai ką mes padarėme. Mes įkūrėme ryšių su darbdaviais departamentą krašto apsaugos ministerijoje. Taip pat sukūrėme specialią organizaciją, konkrečiai skirtą bendrauti su verslu. Šią organizaciją mes pavadinome ryšių gynybos sektoriuje valdyba, arba trumpinys būtų DRM. Taip pat sukūrėme ginkluotojų pajėgų paktą, kuris yra panašus į jūsų parengtą memorandumą. Taip pat užtikrinome, kad būtų kur kas paprasčiau baigiančiams tarnybą arba buvusiems kariškiams įsidarbinti. Mes paraginome
ministrus aktyviai dalyvauti šiame procese ir taip pat ėmėmės užtikrinti, kad visas procesas būtų kuo skaidresnis, kuo atviresnis, kad kuo aiškiau būtų pasakojama apie gynybos sektoriaus atstovų iniciatyvas ir galiausiai sukūrėme sistemą skirtą pripažinti ir apdovanoti darbdavius už jų pastangas. Taigi detaliau žvelgiant į ryšių su darbdaviais departamentu, galima pasakyti, kad jis sudaro iš esmės 5 žmonės, vienas jų tai aš, nuolatinis darbuotojas, taip pat vienas rezervistas ir 3 karjeros tarnautojai. Mes taip pat parengėme ir savo politiką palaikyti ryšiams su darbdaviais. Ir krašto apsaugos ministerija labai rimtai buvo nusiteikusi imtis visų šių pokyčių. Nepasakosiu jums apie visą šią schemą, bet iš esmės buvo sukurta 2 lygmenų ryšių su darbdaviais palaikymo vykdomosios grupės. Jos vykdė veiklą susijusią su ryšių su darbdaviais palaikymu, taip pat buvo parengta išsami strategija. Taigi mums tai padėjo kur kas lengviau bendrauti su verslo sektoriumi. 2013 metais vyriausybė įsipareigojo įkurti organizaciją, kuri valdytų ryšius su daugiau negu 200 didelių nacionalinių darbdavių. Šią organizaciją, kaip jau sakiau, pavadiname ryšių gynybos sektorėje valdyba. Tai yra tarsi bendros kontaktų centras, padedantis verslui veiksmingai bendrauti su gynybos sektoriumi. Taigi ryšių gynybos sektorija valdyba sudaryta iš 24 darbuotojų, jai vadovauja vykdantysis direktorius, taip pat ir administracijos vadovas ir 3 komandos. Tai yra ryšių su klientais valdymo komanda sudaryta iš 7 vadybininkų, tyrimų ir informacijos planavimo komanda, taip pat komunikacijos ir renginių valdymo komanda, kur yra labai svarbi, jos tikslas yra užtikrinti, kad būtų siunčiama žinia apie naudą įdarbinant buvusius kariškius. Bet tų 200 didelių nacionalinių darbdavių mes taip pat neignoravome ir mažesnių įmonių. Taigi sukūrėme ryšių su darbdaviais palaikymo valdybas skirtingose regionuose, tai yra iš viso 13 regionų Jungtinėje karalystėje ir kiekvienas iš tų skyrių turi ryšių su darbdaviu palaikymo direktoriu, kuris palaiko ryšius su verslininkais tose regionuose. Kaip jau sakiau, vyriausybė taip pat parengė ir ginkluotųjų pajėgų paktą. Tai yra įsipareigojimas visos tautos tiems asmenims, kurie tarnauja ginkluotose pajėgose. Ir jų įsipareigojimas, kad su jais būtų elgiamasi sąžiningai visose srityse. Mes paraginome tautą, kad būtų taikomas vienodas požiūris į kariškius. Džiaugiamės galėdami pasakyti, kad verslo bendruomenė labai palaikė ginkluotųjų pajėgų paktą ir daugelis bendrovių nori jį pasirašyti ir įsipareigoti remti kariškius. Kiekviena iš tų bendrovių yra įsipareigojusios prisidėti prie bendrų pastangų ir gerinti buvusių kariškių įdarbinimo procesą. Šioje skaidrėje galima pamatyti 1000 pakto pasirašymą tarp verslo sektoriaus ir gynybos sektoriaus. Dabar iš viso yra jau daugiau negu 1600 įmonių, kurios yra pasirašysios šį paktą. Kad padėtume verslininkams įdarbinti tarnybą baigiančius, krašto apsaugos ministerija turi sutartį su civilinėms įmonėms, kad būtų sukurta galimybė vieno langelio principų darbdaviams reklamuoti tas darbo vietas, kurias jie gali suteikti tarnybą baigusiems. Taip pat jie turi galimybę ir pateikti patarimų, kaip užpildyti gyvenimo aprašymą, kaip dalyvauti pokalbėje dėl darbo. Ir visa ši informacija yra pateikiama verslininkams suprantama kalba. Kad būtų stiprinamas toks ryšys tarp gynybos sektoriaus ir verslininkų,
Mūsų ministrai taip pat aukštų lygmenių įsitraukė visą šį procesą, net ir mūsų premjerė surengė susitikimą su didelių bankų atstovais Jungtinėje karalystėje, kad paragintų didinti paramą iš gynybos sektoriaus ateinantiems įvairiems prašymams. Mūsų ministrai taip pat buvo surengę panašius susitikimus. Ryšių su gynybos sektoriuje valdyba kasmet rengia konferenciją skirtą užmėgsti ryšius su verslininkais ir mes užtikriname, kad tose renginiuose dalyvautų vyresni vyriausybės ir kariuomenės atstovai, kad jie suprastų nūdienos aktualijas, bendrautų su verslu. Šiais metais dalyvavo net 180 atstovų ir šioje konferencijoje užmezgam ryšiai tarp verslininkų ir gynybos sektoriaus atstovų. Turėdami galimybę, mes taip pat stengiamės parodyti tą kariuomenės pusę, apie kurią nedaug kas žino. Pavyzdžiui, čia galima matyti stendą, kurį pastatėme technikos inžinierių parodoje, kurioje dalyvavo virš 25 tūkstančiai žmonių. Ir mūsų tikslas buvo parodyti, kad kariškiai gali atlikti ir išties itin technišką darbą ir nedaugelis verslininkų įsivaizduoja, kad kariškiai gali atlikti tokius sudėtingus, daug įgūdžių reikalaujančius darbus. Verslininkai taip pat mums turėjo reikalavimų po konsultacijų etapo. Jie taip pat norėjo, jog jų pastangos prisidedant prie tokių pastangų būtų įvertintos. Taigi mes sukūrėme apdovanojimą trijų lygmenų, tai yra bronzos, sidabro ir aukso apdovanojimus. Ir mes užtikriname, kad aukso medalis būtų įteiktas tik tais išskirtinėms įmonėms, kurių indėlis į šį paramos procesą yra išties išskirtinis. Ir daugelis įmonių labai vertina tokį apdovanojimą. Čia ir iš nuotraukos taip pat galite matyti, jog tokį apdovanojimą išskirtinumą išties labai vertiname. Per pastarąją apdovanojimų ceremoniją apdovanojimus įteikė netgi ir princas Viljamas, kuris taip pat atvyko iš karališkųjų rūmų vien dėl to, kad įteiktų tuos apdovanojimus. Tokia sistema veikia jau 3 metus ir aukso apdovanojimai jau buvo įteikti ne vienai įmoniai, Barclays yra viena iš jų. Taigi, aukso apdovanojimą gavus jie yra sukūrę netgi laureatų grupę. Toje grupėje dalyvauja, susirenka jie visi kartu ir įtraukdami įvairius tarpininkus ir tokiu būdu patarė kitoms įmonėms, kaip būtų galima įdarbinti buvusius kariškius. Taigi jūs neseniai girdėjote Barclays puikų pavyzdį. Deloitte įmonė taip pat atlieka puikų darbą. Taip pat atlikus yra tyrimą apie kokią naudą teikia veteranų įdarbinimas. Yra daugybė įmonių tokių kaip HSBC, Pricewaterhouse, Tesco, American Express ir daugelis kitų, kurie yra sukūrę kariškių darbuotojų tinklus ir rengia savo pačių kariškių darbuotojų konferencijas. Čia galite matyti kompaniją AA Jungtinėje karalystėje. Jie yra taip pat įdarbinę buvusių kariškių ir jų darbuotojai, buvę kariškiai yra sukūrę savo pačių tinklą. Jie kartu viešai švenčia kariškiams aktualias šventes ir taip pat puikiai prisideda prie įmonės veiklos. Čia dar kitas pavyzdys, Fujitsu, kuris taip pat įdarbinęs yra nemažai buvusių kariškių. Kasdien jie teikia pagalbos buvusiems kariškiams, tobulinant jų įgūdžius,
perkvalifikuojant juos ir taip pat dalinasi šią informaciją su kitais darbdaviais, kaip jie galėtų prisidėti prie šio proceso. Taigi, ponios ir ponai, aš labai greitai stengiausi apžvelgti apie tai, ką mes esame nuveikę Jungtinėje karalystėje ir kaip stengiamės įtraukti darbdavius ir palaikyti glaudesnius ryšius tarp verslininkų ir krašto apsaugos gynybos sektoriuje. Mūsų pastangos paragino verslininkus prisidėti prie buvusių kariškių įdarbinimo ir įdarbinimo proceso gerinimo. Tačiau galima būtų pasakyti, kad nors ir dirbame trejus ar ketverius metus, jau pastebėjome, jog mūsų pastangos padėjo įdarbinti daugiau buvusių kariškių verslo sektoriuje. Ir esu tikras, kad ir jūsų pastangos, štai tokių konferencijų dėka ir pasirašius memorandumą, taip pat turės panašios pozityvios įtakos visam buvusių kariškių darbinimo procesui. Dėkoju ir linkiu jums visokeriopos sėkmės. Na ir Izraelio atsargos brigados generolas daktaras Afreimas Lapidas ir jo pranešimas Izraelis ir jie atsargai išėję Izraelio kariai. Good morning. I'm glad to be in Vilnius. Labas rytas. Džiaugiuosi, kad galiu būti Vilniuje, kuris vadinamas Šiaurės Jeruzalė. Dėkoju organizatoriams už šią svarbią konferenciją, kuri sutampa su Izraelio nepriklausomybės metinėmis. Man ypač patinka ta mintis, kad mes galime pasidalinti kitų patirtimi, ne vien tik tai mokytis iš savo pamokų, tačiau išgirsti tai, ką sako visas pasaulis. Izraelis nedidelė šalis. Mes per pus mažesnė nei Lietuva teritorija, tačiau gyventojų turime dvigubai daugiau. Norėčiau parodyti, kokia yra mūsų patirtis. Mano kolegos jau kalbėjo apie savo patirtį, tada aš iš tiesų labai trumpai galiu pasakyti, kad 30 metų tarnavau armijoje, 20 metų žvalgyboje, dar 10 metų karinėje žiniasklaidoje. O dar trumpiau, mano karinė karjera baigėsi penktadienį, o šeštadienį aš pradėjau savo civilinę karjerą. Ir kadangi turiu ir vienokios ir kitokios patirties, galėsiu pateikti Izraelio duomenų. Valstybė yra įsipareigojusi kariams ir iš tiesų mes Izraelyje turime trijų tipų karinę tarnybą. Mes turime privalomąją karinę tarnybą, kuri tęsiasi trejus metus vyrams ir du metus moterims. Tai ir sakiau, privaloma, tai yra pareiga kiekvienam vyrui ir moteriai Izraelyje. Kaip ir kitos šalys, mes turime savanorius ir lygiai taip pat mes turime labai aktyvę rezervistų tarnybą. Be abejo, tie įsipareigojimai yra skirtingo lygio, tačiau kuomet mes padedame kariškiams, mes turime atsiminti, kad turime padėti ir turime padėti tiems, kurie užbaigė karinę tarnybą būdami 20-21 metų amžiaus. Taip pat turime padėti tiems, kurie pabaigė karinę tarnybą būdami 45-50. Kaip mes sakome, labai jauni pensininkai. Ir mes taip pat padedame ir rezervistams, tai yra atsargoje esantiems kariškiams. Jie gali būti 30 metų amžiaus, gali būti vyresni. Dalis jų gali būti vis dar atliekantys karinę tarnybą. Tad iš tiesų mūsų parama yra labai plati. Kaip jau sakiau, mūsų valstybei 69 metai ir
pirmieji pensininkai, kurie išėjo iš karinės tarnybos į atsargą, tai buvo 1960 metais, praėjus 12 metų po mūsų nepriklausomybės. Tačiau mes įtraukėme ir tuos, kurie tarnavo armijoje ir prieš nepriklausomybę. Mes turime Izraelio gynybos pajėgų veteranų asociaciją. Aš jau akcentavau, kad mes turime tokią asociaciją, nes manome, kad pats geriausias būdas dirbti su veteranais yra dirbti ne su kažkokiu tai vyriausybės departamento pagalba, bet kaip kažkuris jūsų Seimo narys pasakė, reikia dirbti su žmonėmis, reikia ieškoti tų žmogiškųjų kontaktų. Be abejo, mums reikia vyriausybės paramos, tačiau yra daug geriau kalbėti vieni su kitais, kadangi mes kalbame tą pačią kalbą, turime tos pačios patirties ir turime tos pačios civilinės patirties, ne vien tik tai karinės patirties. Todėl mes įsteigėme asociacija, kuri buvo įsteigta 1960 metais. Šiuo metu šiai organizacijai priklauso 38 tūkstančiai narių. Mes turime 2 tūkstančius kariškių atsargoje, kurie kasmet įstoja į šią asociaciją. Tai reiškia, kad mūsų organizacijoje kiekvieną kartą, kiekvienais metais prisideda po 2 tūkstančius naujų žmonių. Na, be abejo, kasmet apie 300 žmonių miršta ir tai yra natūralu, nes tai yra žmonių asociacija. % šių žmonių yra iš oro pajėgų. 60% iš mūsų narių, tų būtent atsargos karių, yra puspulkininkiai arba tie, kurių karinis laipsnis siekia iki majoro. 5% mūsų narių yra moterys, tai yra tik 5%, kadangi moterų užimančių aukštas pareigas kariuomenėje skaičius vis labiau auga. Tačiau dar vienas dalykas, kurį noriu paminėti, tai yra tai, kad vos 2% yra brigados generolai arba aukštesnio laipsnio žmonės. Tai yra visi tie žmonės, kuriems mes turime padėti. Vyresnio rango kariškiai, na, bent jau bendrai turiu pasakyti, kad randa būdų, kaip siekti tolesnės karjeros, remiantis, na, tomis savybėmis, kurias mes jau, apie kurias mes jau girdėjome iš anksčiau kalbėjusių kolegų. Būtent jie gali pasikliauti tomis savybėmis, kurias įgijo būdami kariškiais. Atsakomybė, lyderystė, nu, tai kelios savybės, tačiau noriu pridėti dar kelis. Tai yra aistra siekti sėkmės ir būtent buvusiems kariškiams tai yra tipinė savybė. Ir dar viena savybė tai yra patirtis dirbant itin sunkiomis sąlygomis. Patiriant stresą, patiriant spaudimą. Labai dažnai kompanijos nori tokių žmonių, kurie turi būtent tokios patirties. Buvusiųjų kariškių antroji karjera gali būti vykdoma 3 sektoriuose. Jau šį rytą mes kalbėjome apie antrąjį sektorių. Aš pradėjau nuo valstybės tarnybos. Mes turime puikios patirties, dirbdami su savo veteranais viešajame sektoriuje, pradedant politiką, parlamentu ir be abejo darbu įvairiose ministerijose, savivaldos institucijose. Daug
mūsų vietos savivaldybės institucijų vadovų yra buvę kariškiai. Tad ta valstybės tarnyba yra labai populiari, verslas taip pat populiarus tarp buvusiųjų karių. Ir yra dar vienas, trečiasis sektorius, tai nevyriausybinės organizacijos. Mes turime tūkstančius nevyriausybinių organizacijų ir jų asociacijų ir dauguma mūsų veteranų būtent dirba šiame sektoriuje. Mūsų asociacijoje, kurios pavadinimas yra CVET, reiškia komanda. Įsivaizduokite, kad iš tiesų toks asociacijos pavadinimas tai yra simbolis ir reikšmė, kurią mes norime pasiųsti visuomeniai. Čia yra mūsų asociacijos siekis. Kaip jūs matote, mūsų asociacijos siekis yra labai svarbią ideologiją. Pirmiausia, mes siekime būti pirmaujančią organizaciją, atstovaujančią Izraelio gynybos pajėgų veteranams, tačiau tuo pačiu metu mes siekime išlaikyti tas unikales Izraelio gynybos pajėgų vertybės ir palikimą. Iš tiesų, čia jūs manote tai, kad jeigu aš, sakykime, norėčiau parekomenduoti Lietuvai ieškoti naujos patirties, labai svarbu, kad būtų sąsajos tarp veteranų ir valstybinių institucijų. Labai dažnai į atsargą išėję žmonės būna jauni ir jie didžiuojasi savo karinę patirtimi. Jie nori išlaikyti šią atmintį aktyvę ir prie to prisidėti turi ir darbdaviai. Šioje skaidrėje jūs matote pagrindinės veiklos sritis. Visų pirma, mes siekiame apsaugoti savo narių teisės. Šį rytą apie tai dar nebuvo kalbėta, tačiau prisiminkite, kad būsimųjų pensininkų klausimas bus labai svarbus. Galbūt dabar tai jums nėra kiek aktualu, tačiau po 5 ar 10 metų mes turėsime kažkaip atnaujinti tą mūsų požiūrį į savo narius. Viena iš pagrindinių veiklų yra įdarbinti buvusius karius. Kiekvienais metais, kaip jau sakiau, kiekvienais metais pas mus ateina 2000 naujų narių, todėl mes kiekvienais metais dirbame su 1200 žmonių, kurie išėjo į pensiją ne per pastaruosius metus, bet kurie išėjo į pensiją prieš 3-4 metus. Manau, turėtumėte nepamiršti, kad tai nėra kažkokia tai vienkartinė misija. Labai dažnai žmonės pradeda dirbti, o po 3 ar 4 mėnesių jie dėl įvairiausių priežasčių persigalvoja, todėl mes kiekvienais metais dėl tų įvairiausių persigalvojančių žmonių dirbame su 1200 buvusių kariškių. Minėjau tuos 3 sektorius – viešai sektorių, verslo sektorių ir nevyriausybinių organizacijų sektorių. Pradedantiems dirbti verslo sektoriuje, labiausia reikia naujų mokymų. Dauguma jų ateina turėdami puikią
profesinę patirtį. Yra žmonių, kurie ateina iš komunikacijų, kurie ateina iš oro pajėgų, ar buvę inžinieriai karo armijoje. Tai būtent tokių specialybių žmonėms labai lengva rasti darbą, nepaisant sudėtingo proceso. Tačiau yra daug tokių, kurie ateina iš sausumos pajėgų, kurie, nors ir atlikę karinę tarnybą, ne visuomet atitinka tuos verslo sektoriaus poreikius. Todėl mes labai didžiuojamės vienais kursais, aš netgi jums rekomenduočiau perimti, pritaikyti tuos kursus pas save. Mes mokome kariškius, karininkus, net irgi aukštesnio rango karininkus, būti mokytojais. Turime 20 metų patirties, kuomet esame parengę pulkininkus ar aukštesnio rango kariškius tapti mokytojais. Jie tapo puikiais mokytojais. Jie moko istorijos, pilietiškumo, kartais matematikos, na, priklausomai nuo to, kokį išsilavinimą jie turėjo. Ir kuogi jie geresni negu profesionalūs mokytojai, pirmiausia, jie prisideda savo lyderio savybėmis ir kitomis asmeninėmis savybėmis, kurias įgavo karinės tarnybos metu. Nepamirškite, kad jūsų kariškiai yra puikus pasirinkimas tapti mokytojais. Kita pagrindinė veikla, kurią mes darome, tai yra parama, kuriant veteranų socialinę gerovę. Vėliau išvardinau dar savo noriavimą, ten kultūrinę socialinę veiklą. Norėčiau pasakyti keletą žodžių apie savanoriavimą. Atsiminkite, kad kuomet mes kalbame apie į atsargą išėjusius asmenis, jie šiais laikais jau būna išėję į atsargą kokią 40 ar 50 metų. Tai nereiškia, kad jie galės dirbti dar 50 metų, todėl, na, jūs dar jauni, jauna valstybė ir jūsų pensininkai yra jauni, tačiau atsiminkite, kad savanoriavimas su žmonėmis, kurie yra pasišventę šaliai, kurie yra pasišventę nacionaliniams interesams, nacionaliniams idėjoms ir vizijoms, yra dar viena veiklos rytis, kuri turėtų būti išnaudojama. Manau, aš čia taip labai trumpai išvardinau idėjas. Aš kaip ir sakiau, esame pasirengę ir mums didžiulė garbė išsamiau papasakoti mūsų veiklos aspektus, tačiau iš tiesų norėčiau palinkėti jums sėkmingo proceso, įtraukiant jūsų personalą į darbo rinką ir siekiant jiems antros karjeros. Linkiu taikos ir tikiuosi, kad taika ateityje jums visiems padės. Ačiū. General, thank you so much. Dėkojame generolė, dėkojame visiems kalbėtojams. Jūsų pranešimai tikrai buvo labai įdomus ir įkvepiantis. Aš ant scenos norėčiau dar pakviesti du atvykusius garbingus svečius. Kaip tik jiems dvi vietos yra laisvos paliktos, tai yra John Lazar, jis yra Oshkosh Defense korporacijos viceprezidentas tarptautiniams ryšiams. John
26 metus tarnavo Jungtinių Amerikos valstijų kariuomenėje. Tai tikrai, na, puikiai atspindintis ir geras pavyzdys, kai buvęs karys tampa lyderių versle, dabar jis yra viceprezidentas korporacijos. Ir taip pat noriu, kad prisijungtų John Chantry, sorry, Barclays kompanijos VES programos vadovas. Na ir pradėsim klausimų diskusijų dalį. Kol pasiruošit, aš pasinaudosiu progą arčiausiai sėdinti šalia pranešėjų. I have a question. I'm in English. In English. Okay. I have a question for you. Turiu klausimą jums, Kerė ir Kevinui. Gal galėtumėte papasakoti mums, kuo konkrečiai jūsų įmoniai buvo naudinga įdarbinti buvusius kariškius. Ar buvę kariškiai gali įgyti tokių savybių kariuomenėje, kurių galbūt neįgytų tų savybių žmogus neturintis patirties, tarnybos patirties? Mikrofonas neįjungtas, kalbėtojai neįsijungia mikrofoną. Na, ko gero, aš jau tai minėjau gal ir anksčiau, bet mes pastebėjome, kad mūsų įdarbinti buvę kariškiai, juos yra labai lengva apmokyti. Nesakau, kad ne veteranai negali išmokti tų įgūdžių, tiesiog mūsų veteranai tuos įgūdžius, ko gero, įgauna kur kas greičiau. Vėlgi, tai tą jiems padeda padaryti tai, jog jie jau kariuomenė yra išmokę būti labiau susitelkę, siekti galutinio rezultato. Vėlgi, grįžtant prie to suvirintojų pavyzdžio, mes apmokome suvirintojus ir apmokymų programa trunka apie 12 savaičių ir mes pastebėjome, jog patirties karinėje tarnyboje turėję išmoksta įgūdžių greičiau negu per numatytą laikotarpį. Ačiū. Na, aš galėčiau pasakyti, kad galvojant apie projektų valdymą, jie geba labai gerai įkvėpti savo komandas. Pavyzdžiui, turėjome vieną pėstininką, sausumos pajėgų pėstininką, kuris buvo, na, jis neturėjo jokio apmokymo technologijų srityje, tačiau jis buvo atsakingas už programėlių kūrimą. Toje srityje buvo nuolat problemų dėl terminų nesilaikymo, o atėjus jam į tą darbo vietą, jisai sugebėjo ne tik įkvėpti savo komandą, bet ir pasiekti galutinio užsibrėžto rezultato. Ir būtent dėl savo asmeninių savybių jisai gebėjo ir toliau siekti geresnės karjeros įmonėje. Būtų klausimų, taip matau, Seimo narys Mykolas Majauskas, prašau. Įsijunkit mikrofoną, prašau, prie kiekvienos kėdės yra mikrofonas. Taip, taip. Dėkoju. Thank you for wonderful presentations. Dėkoju už puikius pristatymus ir už tuos privalumus, apie kuriuos kalbėjote.
privalumus, kuriuos gali suteikti buvusių kariškių įdarbinimas ir kokią naudą tai gali duoti visai šaliai. Tačiau aš norėčiau paklausti, kokie yra trūkumai įdarbinant buvusius kariškius verslo sektoriuje, apie ką mums reikėtų pagalvoti atidžiau. Ir galbūt verslo atstovai galėtų atsakyti į šį klausimą, kokiegi būtų trūkumai įdarbinant buvusius kariškius verslo sektoriuje. There aren't that many disadvantages, to be fair. Na, jeigu atvirai pasakys, tų trūkumų nėra tiek daug. Galbūt vienas didžiausių trūkumų būtų toks, kad atėjusiems į dideles įmonės, jie turi išmokti socialinių įgūdžių, nes paprastai kariuomenėje jie dirba nedėlėse grupėse ir glaudžiai susibendrauja su komandos nariais. Tad atėjusi didelės įmonės, ko gero, socialinių įgūdžių jiems labiausiai trūksta. Konferencijos metu, pavyzdžiui, asmuo stovintis kampe, kiek nerimaujantis, ko gero bus buvęs kariškis, nes tiesiog tai yra asmuo, kuris netaip lengvai įsilieja į didžiulį būrį žmonių. Tokia būtų patirtis iš mano pusės. Na, ko gero galėčiau pasakyti panašiai. Kaip buvęs kariškis, na, štai matau žmogų, kuris man labai aišku, kas jis toks, jis pulkininkas, žinau, kurioje karo srityje jis yra dirbęs ir aš tą galiu pasakyti iš jo uniformos, iš medalių, o civilinėme pasaulyje, ko gero, tas asmuo, kuris stovi šalia manęs, gali būti pats svarbiausias žmogus man tuo metu, jis gali būti tas, kuris gali padėti man išmokti svarbiausių įgūdžių. Kariuomenėje viską yra lengva perprasti dėl rangų, dėl antpečių, o štai verslo sektoriuje tokio perpratimo, na, taip perprasti viską nėra lengva. Na, galbūt prisidėsiu prie to, kas jau buvo pasakyti ir anksčiau. Kariuomenėje, jeigu reikia naujų batų, žinai, kur kreiptis. Jeigu reikia gydytojo, vėlgi užsiregistruoji ten ir ten. Kariuomenėje viskas yra paruošta kariškiui. Tapus civiliu, neturi vadovėlio, ką reikia padaryti, kaip padaryti, kada. Ir būtent tuo perinamui laikotarpiu ir reikalinga daugiausiai pagalbos. Dar taip pat norėčiau pridėti, kad kariuomenėje mes labai pasitikime vienas kitu. Ir mes pasitikime kariškiais ir kitose šalyse. Ir įtariu, kad verslo sektoriuje to pasitikėjimo kiek trūksta. Kartais netgi ir pasitikėjimo kolegomis. Tad ko gero, mums kariškiams išėjus iš kariuomenės tenka mažiau pasitikėti kitais. Aš taip pat galėčiau pasidalyti savo asmeninę patirtimi. Atsakant jūsų klausimą, aš jums pasakojau, kad pradėdamas savo civilio karjerą, dar prieš tai dirbau ir verslo žvalgybos įmonėje. Per pirmas dienas atėjusi darbą, pastebėjau, jog manęs žmonės labai baiminosi. Jie žinojo, kad aš buvęs generolas, dirbau žvalgyboje. Ir negaliu pasakyti, kad visą tą situaciją galėjau pakeisti vien tik tais ištaręs kelių žodžius. Tačiau aš galiu pasakyti, kad reikėtų būti galbūt kunklesniems ir prisiminti, kad tie žmonės, prie kurių prisijungi, kartais žino mažiau, negu žinote jūs. Ir tai suvokus, ko gero, ir prasideda jūsų sėkmės kelias. Julius Nedvaras, Nacionalinė gynybos pramonės asociacija. I would like to ask...
Viename iš pranešimų buvo paminėta apie akreditacijos sistemą. Jeigu yra labai kažkokia specifinė kariškio profesija, kaip galima akredituoti tokių kariškių įgūdžius pervesti į civilio sistemą? Na, geras klausimas. Taigi, mes bandėme nustatyti tuos įgūdžius, kuriuos kariškiai įgyja kariuomenėje ir iš esmės jie atitinka ir tuos, kurie būna civilinė pasaulyje, ar tai būtų lyderystė, planavimas, taktinių sprendimų priėmimas, ar kiti minkštie įgūdžiai, tokie kaip disciplina, punktualumas. Na ir iš techninės pusės, jeigu tai būtų inžinieriai, technikai, kurie tvarko karinę techniką, mes bandome tokiems įgūdžiams užtikrinti ir civilinę akreditaciją. Mes bandome užtikrinti tą pusiausvyrą, kad civilis darbdavys suprastų, kokius iš tikrųjų įgūdžius jis gali gauti iš ateinančio į darbą buvusio kariškio. Ar atsakiau jūsų klausimą? Labą dieną, Karių teisų gynimo centro vadovas Laimonas Jakas. Aš iš tikrųjų norėčiau ponui pulkininkui Peteriui klausimą užduoti. Gal jisai žino, kiek Didžiosios Britanijos biudžete yra numatyta apytiksliai bent jau lėšų karių išeinančių atsargą integracijai ir parengimui antrai specialybei, kurią jie panaudoja atsargoje. Sorry, no, I don't. Atleiskite, nenoriu vengti to klausimo, tačiau už tos finansinius klausimus atsako kitas krašto apsaugos ministerijos skyrius, dirbantis su būsiu kariškių reintegracija. Mes turime apie 16 tūkstančių kariškių, kurie išeina iš reguliariosios armijos ir už būtent tokius asmenis atsako labai didžiulis kitas departamentas, taigi atleiskite, bet tokios statistikos neturiu. Aš esu atsargos karininkas, atitarnavęs buvau beveik 20 metų. Norėjau paklausti svečių, kokie yra teisiniai dokumentai ar teisės aktai, kurie reglamentuotų tą santykį tarp verslininkų ir veteranų, kurie įteisintų kažkokias tai, kokius tai dalykus dėl pirmumo priėmimo į darbą ar dėl atlyginimo ar panašių dalykų, dėl kvalifikacijos kėlimo, suteikimo kvalifikacijos. Ar yra kažkokie tai teisiniai dokumentai? Ačiū. At least in Israel, we... Na, bent jau Izraelyje neturime oficialių teisės aktų tokiems klausimams. Ir visi santykiai tarp verslo sektoriaus ir viešojo sektoriaus valdžios remiasi tiesiog natūraliais verslo interesais. Taip pat tuo padrasinimu, kurį mūsų asociacija gali suteikti. Hello, Eglė Daunienė. Eglė Daunienė iš Vilniaus universiteto verslo mokyklos. Turiu klausimą susijusi su universitetais tose jūsų minėtose struktūrose. Jūs kalbėjote apie ryšį su technikos mokyklomis, su suvirintojų mokyklomis. Ar bendradarbiaujate ir su universitetais ar verslo mokyklomis? Aš taip pat dėstau ir Izraelio universitete. Pas mus yra organizuojami keli kursai. Kurie yra skirti specialiai buvusiems kariškiams. Vienas tų kursų yra skirti siekiant įgyti mokytojo profesinę kvalifikaciją, nes, kaip jau minėjau, mes apmokome buvusius kariškius tapti mokytojais, taigi tokie universiteto kursai yra dalis tų apmokymų. Kita vertus,
valstybė subsidijuoja buvusius kariškius, taip pat ir rezervo atsargos kariškius, kurie per metus yra tarnavę 100 dienų. Turime grupę, kurioje yra kone 50 kariškių, kurie yra tarnavę daugiau negu 100 dienų per metus. Taigi tokiems kariškiams antrą laipsnį įgyti suteikiama galimybė nemokamai. Tai yra 2 dienų per savaitę kursai, trunkantis kelias savaitės, kursai vyksta pirmadienį ir penktadienį. Na, iš verslo perspektyvos kalbant, mes taip pat universitete turim ir verslo kursą buvusiems kariškiams. Taigi mes taip pat turime galimybę ne tik leisti juos į mokslus, bet taip pat sudaryti galimybę jiems peršokti tam tikrus kursus, atsižvelgiant į jų jau turimus įgūdžius. Taigi, buvę kariškiai gali būti įtraukti tokius mokslus, tačiau dėl įgytų įgūdžių jie turi galimybę netgi ir peršokti kai kurios kursus. Jungtinėse Amerikos valstijose veteranai taip pat turi galimybę mokytis ne karo, ne gynybos sektoriuje. Yra daugelis veteranų organizacijų, kurios taip pat įdarbina universitetą baigusius buvusius kariškius. Jungtinėje karalystė taip pat yra organizuojami kursai, kurie yra skirti yra veteranams. Tokie kursai yra organizuojami keliose universitetuose. Viename jų tokie kursai gali trukti ir apie 2 metus su galimybė įgyti magistro bakalauro laipsnį. Tokie kursai yra pritaikyti būtent veteranams, buvusiems kariškiams. Ir jų turinys nebūtinai bus toks, kokio galbūt norėtų universitetas, tačiau tie kursai leidžia pasiekti galutinį universiteto norimą švietimo tikslą ir būtent dėl to tokie kursai yra specialiai pritaikomi buvusiems kariškiams ir organizuojami universitetuose. Taip, prašau jūs. Thank you very much. My name is Šidlauskas. Dėkoju. Esu Šidlauskas, atstovauju Lietuvos prekybos rūmus. Viena iš buvusių kariškių reintegracijos problemų yra pasiekti vietos verslininkus. Taigi mūsų rūmai yra viena iš seniausių ir didžiausių organizacijų, kuri padeda susisiekti su kone visais verslininkais, bet kuriame regione ar mieste. Ar jūs turite kokios nors pozityvios patirties, kalbant apie prekybos rūmų pasitelkimą siekiant įdarbinti buvusius kariškius? Taip, kaip jau sakiau, mes esame sukūrę tokią organizaciją ryšių su darbdaviais palaikymo valdyba ir jie turi įkūrę savo filialus 13 regionų, o jų darbas yra užtikrinti ryšių palaikymą su verslininkais. Ir be abejo, jie bendradarbiauja su prekybos rūmais, nes tai yra labai ir įtakingos organizacijos. Tad gali prisidėti prie to, kad būtų siunčiama žinia konkrečios vietos verslininkams apie buvusių kariškių įdarbinimą. Ir jie labai yra svarbus siekiant užtikrinti buvusių kariškių įdarbinimą. Darbo paieška. Praeityje turėjome labai nedaug narių, kurie
kreipiasi į vietos smulkiosius verslininkus. Dabar tokių žmonių atsiranda vis daugiau ir galiu pasakyti, kad dauguma jų tai yra karininkai. Viskas nuo pradžių prasideda nuo nedidelės iniciatyvos ir pamažu jie gali kilti karjeros laiptais. In the United States, the Jungtinėse Amerikos valstijose JAV prekybos rūmai yra labai svarbus, padedant verslininkams įdarbinant buvusius kariškius. Jie bendradarbiauja su įmonėmis, su organizacijomis, kurios rengia buvusių kariškių įdarbinimo programas. Yra dar kita programa, kuri vadinasi SkillBridge arba įgūdžių suderinimas, kurie taip pat prisideda prie karininkų, prie karininkų įdarbinimo ir taip pat padeda buvusiems kariškiams sužinoti daugiau apie galimą darbo pokalbį, kaip jį vykdyti, ir prekybos rūmai padeda palaikyti glaudesnius ryšius tarp buvusių karininkų ir verslininkų. Taip, kai sakiau, čia svarbus yra bendradarbiavimas. Svarbu užtikrinti bendradarbiavimą tarp krašto apsaugos ministerijos, tarp verslo. Taigi, svarbu, kad verslas taip pat ir savo nuomonę išreiškia ir pasako, ko reikia, kad tokia komunikacija tarp abiejų pusių vyktų. Very short. Okay. Thank you, chair. Dėkoju, pirmininkė, tiesiog labai trumpai. Man pasirodė labai įdomu ir labai svarbu tai, kad programos vykdomos jūsų šalyse, jas yra įtraukiamos ir šeimos, kariškių šeimos. O tai, man atrodo, yra visų svarbiausia. Gal galėtumėte daugiau pakalbėti būtent apie šį aspektą? Tiesiog norint pabrėžti ir kariškių sutuoktinių vaidmenį. Na, jeigu galėčiau pakalbėti apie kelis aspektus, kalbant apie tą laikotarpį, kuomet kariškiai išeina į atsargą, reikia paminėti, jog šeima yra vienas iš svarbiausių dalykų. Ir tai, jog gyvenimas pasidaro nebe toks aktyvus. Išėjus į atsargą, trūksta to aktyvumo, kurį galėjai patirti kariuomenėje, tačiau to aktyvumo tikrai netrūksta šeimoje. Kadangi tarnaudami kariuomenėje mes praleidžiame daugelį dalykų, tokius kaip vaiko vedimą į darželį ar tam tikras diplomų įteikimo ceremonijas, išėję į pensiją mes tarsi iš naujo atrandame šeimą. Tai yra tai ir, tarsi ir iššūkis, tarsi ir naujas gyvenimo etapas. Šiais laikais mūsų ginkluotųjų pajėgų vadai dar tarnaudami stengiasi dabar prisiimti tarsi pareigą tai, kad na, maždaug apie 5 valandą jie privalo baigti savo darbą, kad galėtų grįžti namo pas šeimą. Tai yra suvokiama kaip jų pareiga, tai yra laiku grįžti namo. Ir toks dalykas yra pripažįstamas visoje kariuomenėje. Dabar netgi ir turime veteranų asociaciją, apie kurią aš ir kalbėjau, kurioje yra sutuoktinių, kariškių sutuoktinių grupės. Kurios taip pat organizuoja susitikimus su kitais sutuoktiniais ir tokiu būdu vienas kitam teikia socialinę, psichologinę paramą. Mūsų
Mūsų programoje daugiau dėmesio dėjęs teikiama veteranams, o ne sutuoktinėms, kadangi esame bankas, mūsų produktai, kurie yra pritaikyti kariškių bendruomeniai, yra daugiau pritaikyti veteranams, o ne jų šeimoms. Tačiau mes turime perkvalifikavimo programas ir jos padeda taip pat susisiekti ir su veteranų šeimomis, kurios yra svarbios perkvalifikavimo procese. Jungtinėse Amerikos valstijose mes turime sutuoktinių, kariškių sutuoktinių paramos programą. Tai yra programa, kuri taip pat yra vykdoma ir iš baltųjų rūmų. Tačiau jeigu paklaustumėte veterano apie jo šeimą, jie pasakytų, kad jų šeima ne ką mažiau tarnauja valstybei negu jie. Ir šeima prisideda prie paramos savo šeimos kariškiams. Ir pats galiu pasakyti, kad kartais kariškių sutuoktiniai yra sunkesnėje padėtyje. Nes štai tarkim, jeigu turite gerą darbą, tačiau jūsų antrąją pusę išsiunčia tarnauti į kažkokią kitą vietą negu jūsų gyvenamoji vieta, jums tenka pamiršti savo darbą ir keltis kartu su savo sutuoktiniu į kitą vietą. Tiesiog noriu pasakyti, kad Jungtinėje karalystėje kariškių sutuoktiniai mums yra labai svarbus. Mes gyvename tokioje visuomenėje, kurioje yra siekiama palaikyti sutuoktinius ir dėl to yra organizuojamos įvairios labdaros kampanijos. Ir mes ne tik padedame veteranams, buvusiems kariškiams rasti darbą, bet taip pat ir jūsų tuoktiniams teikiame pagalbą rengiant gyvenimo aprašymus, rengiantis darbo pokalbiui. Turime programą kariškių su tuoktiniams. Ir tos programos taip pat užtikrina paramą kariškių sutuoktiniams tais atvejais, kuomet kariškiai yra perkeliami tarnauti į kitą vietą. Ričardas Aitatavičius, Lietuvos gynybos ir saugumo organizacija. Ar yra kokios nors specialios psichologinės, socialinės paramos programos kariškiams, kurie dėl tam tikrų traumų buvo priversti palikti tarnybą? Yeah, I mean we have a number of wounded and injured servicemen. Taip turime nemažai traumų patyrusių buvusių kariškių ir mes taip pat įvairiomis iniciatyvomis remiame juos ir stengiamės juos reabilituoti tiek klinikinę, tiek medicininę, tiek psichologinę prasme. Taip pat nepamirštant ir praktinių aspektų, raginant juos kuo greičiau atsigauti ir toliau tęsti savo gyvenimą. Taip mes tokią veiklą užsiemame krašto apsaugos ministerijoje, tačiau tuo užsiema ir daugelis kitų organizacijų šalyje yra sukurtos įvairios labdaros organizacijos. Tačiau taip pat mūsų ginkluotojų pajėgų pakte yra numatytas įsipareigojimas įmonėms remti traumą patyrusius kariškius. Ir Kevinas minėjo, kad štai abiejų kojų netekęs kariškis sugebėjo integruotis atgal į visuomenę ir siekti karjeros. Taip, mes skiriame finansinę paramą labdaringos organizacijoms remiančioms traumą patyrusius kariškius. Taip pat teikiame paramą tais atvejais, kai tarkim yra ieškoma kažkokio konkretaus darbuotojo, o jis dėl tam tikrų traumų turi daugiau sunkumų, kad galėtų prisitaikyti prie darbo vietos, taigi teikiame paramą tokiems darbuotojams. Taip mes taip pat teikiame medicininę reabilitaciją šimtams mūsų darbuotojų, nes dėja yra taip, kad turime daug sužeistų kariškių ir tai yra ne tik
karjeros tarnautojai, bet taip pat ir karininkai baigia privalomąją savanorišką tarnybą, taip pat ir rezervistai. Turime 10 000 žmonių, kurie tarnaudami patyrė traumų. Taip pat turime ir departamentą, kuris dirba su šeimomis tų kariškių, kurie žuvo atlikdami tarnybą. Mums tai yra didelis prioritetas. Taip pat turime ir skyrių, kuris atsakingas ir už finansinius aspektus susijusius su kariškiais patyrusiais traumų. Pačiu laiku baigiam. Ačiū visiems, užbaigiam. Dėkoju ypatingai krašto apsaugos savanoriui, man padėjusiam, krašto apsaugos ministrui ir laukiam visų antroji daly. Ačiū, ačiū jums.